Sveiki, mėlyjei mano draugai ir pažįstami. Kandidatuoju į Lietuvos Respublikos Seimą daugiamandatėje rinkimų apygardoje. Esu pasitikinti savimi, kūrybingas, ambicingas. Gyvenime daug dirbau ir iki šiol pasiekiau visus išsikeltus tikslus. Galbūt todėl, kad mano gyvenimo kredo viskas yra įmanoma. Manau, kad tapęs Seimo nariu galėsiu nuveikti dar didesnių darbų. Tad, mėlyjei, palaikykite mane savo balsais šiuose Seimo rinkimuose, nes aš manau, kad viskas yra įmanoma.